Gražiai atrodo sriubė. Ir skani. Ir svarbiausia, pigi. Nu, skanausim visiems. Dėkui, be abejonės. Va. Prašom, prašom. Kažkas padėta. Labas kelias, labai gražus ir ilgas. Pasigrožėk kiekvieną jo atkarpą. Pasiimk iš kelionės tai, ko tau labiausiai reikia. Paleisk tai, ką nori palikti ir drąsiai eik pirmyn. Gražu, bet štampo nėra. Atras savyje jėgų pasitikti galimybės tada, kai jos pasibeldžia į tavo duris. Prieš 13 dienų. Nu, nesenai eitam. Gražiai, bet štampo nėra. Nieko. Rasim toliau. Jis toks buvo pasvydęs. Pasim dėdžią visą. Visą? Štampų gal. Kokie nesąmonė dėl tų štampų? Nu, iš tam pagausim. Ir viskas. Labai gerai. Ir daugiau ir nereikia. Ten daug visai. Tad galim žiūrėti, ką mes pasakydavome.
iki, tai jau, jau 10 km nuėjo. 10 nuėjo. Gerai. Dar 20 verbas, viskas. Dėkui jums irgi. Diena. Mūsų čia kaminas atvečia. Labai tai būtų smagu. Nebijau šito. Nu, jei jau draugiškas nebijau. Gražus namukas jūsų. Ačiū, ačiū. Labai gražus. Nu, bet labai gražiai viskas sutvarkyta. Tvarkom, tvarkom, žmonės žino, kiekvieną dieną važiuoja, eina. Kaip pasitokinti, toks pat vanduo. Ar tai žini šulni iš čia? To, ar to nenaužo jam šitai? Manėjam. Išėlės. Dėkui. Gerai, gerai. Nu ką? O tu trečią nepasidarėjai? Ne, aš kitą pusę čia. Pirma. Gal jūs abidėjų nufotografuot? Gali. Fotografuočiu. Nu, kad nulipai, tai davai. Na tai greit numimsi čia, jau praėję ne vieną kartą. Po etapą kiekvieną vasarą. Geras. Taip, bet taip tai... Pakimšiu, aš nufotinu, ar? Ką? Tai čia, žinai, jau šiandien praėję. Viena iš įkūrėjų? Praeitą ne vieną kartą. Rasu viena iš kūrėjų. Oho. Jo, tai savanoriai kurie tą kelią. O galim paklausti tada jūsų kaip savanorės, kaip su štampais? Su antspaudais visur į parapiją, su šeiki turi turėti, visos parapijos. Bet jos uždarytos beveik. We'll be right back.
Ne, išvažiuoti tiksliai. Kodėl? Padėti tik kažką. Ačiū. Važiuok iki galo, užlė. Labą dieną. Labą dieną. Anspaudą duosit mums? Aišku. Dar ir vėlus du. O? Jau gerai. O ko, jau ne? Ne, nu tai jau taisys. Tai jūs turė, nežinau. Na čia gražu pas jūs. O? Nu ką? Kiek čia laiko reikėjo surinkti viską? 5 metai, va štai neleisime vokerį. Ir čia mes... Mačiau šitas Juška, jis ir kitur darė. Ar mes tai moteris nebūt? Ar šitas gražės? Lipduko prašėjai, nu? O tu norėtum turistę gal būti, ne? Ne, aš nu kur lipdukas, kad išsiklyvęs pakeitą kompiterį. Ai, tai bet su manimi savai, kad... Aš to pirma, kad prisimėčiau šitą patalą. Ai, šitą da. Tai tu nepalauk, kad yra. Kodėl reikia žinomos klausimus? Ai, va čia kažkokie, ma. O, aš, žinai, kad padėti. Lipduko, kaip sako man, pasakas mėgėjas. Panduosim jau. Labą dieną, senai einat. Mes irgi. Ilgai pietaujat? Anspaudos įsidėjat? Kur jūs anspaudos? Nu čia va Smilga viešbutis. A, yra.
Labdien! Labdien! Thank you.
caught behind Venetian blinds, out of reach for the city lights. And this ain't where I belong. Hey, look at me, man, what I've become. I've been running east, looking for sunset, digging deep since 99. What I thought was gone was sitting in my pocket in plain sight all along. I think it's time for me to go burn all bridges. All I know, I got lost along the way, fell between the fall, pulling stitches. Time to let go, so come what may. Don't look before you leave. What you give, you get to keep. So long, farewell, bye-bye. Let's have a toast for those lost old eyes.